Didelis labas esamiems ir būsimiems prenumeratoriams. Tiems, kurie čia užsuko pirmąjį kartą, skubu paaiškinti, kurgi esate. Su jumis visai sveikinasi krovinių transportavimo į ir iš Europos kanalas, pirmyn atgal. Leiskite prisistatyti. Esu Sigitas Šalkauskas, arba kitaip Sigis Udo. Gyvenu Alytuje ir liaudiškai tariant, esu grynaveislis dzūkas. Trumpas anonsas, kągi šis kanalas jums pasakos, įrodys. Visų pirma, tai paprasto žmogaus, kaip vairuotojo reisai po Europą, gabenant krovinius su 3,5 tonos mikriuku ir realus nepagražintas gyvenimas transporto priemonėje reiso metu. Užsiprenumeruokite kanalą, pasilikite ir galėsite grožėtis. Įvairių Europos šalių miestų bei jų apylinkių nuostabiais vaizdais. Suprasti ir regėti kryptis, kelius, kuriais maišysime ir matuosime Europą. Sužinoti ir palyginti tų dienų vyraujančias Europoje degalų kainas. Gauti informacijos apie įvairių Europos šalių eismo taisyklės, vairuotojų kultūrą keliuose, kad jums, mylėjai, jūsų kelionės taptų saugesnės, jums vykstant atostogauti ar tiesiog papramogauti kažkur Europoje. Lietuvoje taip pat filmuosime. Vežiosime krovinius po Europą. Kažką galėsime pasifilmuoti, bet ne viską. Turiu cenzą. Todėl iš anksto tariu didelį sorry. Užėjo kruša ir gerai deda. Vairuosime įvairiomis oro sąlygomis ir regėsime autoįvykius Europos keliuose. Blemba kaip skanu. Po kaip su padažu. Pirmin atgal. Reikia tai, jis tai. Nelikite abejingi šiam kanalui. Nes jūsų laukia ne tik informacija ir kelionės po Europą, bet ir gyva muzika. Pirmyn atgal, jau prie pat namų. Auto. Bei moto salonai ne tik užsienyje, bet ir Lietuvoje. Yra pirmo pasaulinio karo apkasai. Na štai esame mes prie to bunkerio vadinamo. Primena mažytį kryžių kalną. Užsiprenumeruokite pirmyn atgal kanalą. Ir sužinosite paskutinių dienų naujienas apie Europos kelių būklę, degalų kainas ir patirsite pozityvą nuo matomų vaizdų. Ačiukas labai! Tamsi naktis, šviesi diena, mes su kambaira spaudžiam gazą visada. Iškraus pakraus, Europos logi centre, amigo čiau! Let's go! Kas bus toliau? Eilėje prenumeratorių Lietus. Jeigu jau nusprendėte užsiprenumeruoti kanalą, aš labai džiaugiuosi, bet nepamirškite paspausti varpelio, paspausti patinka, pasidalinti su draugais, pakomentuoti ir wow, cool, geras darbas, ačiukas.